atvažiavau į Trakus ir šiandien susitinku su Tomu, treneriu ir klavimo treneriu, kuris mane pamokins, kaip reikia taisyklingai irkluoti. Irkluoju pati mėgėjiškai ir tikrai trūksta teorijos žinių ir praktinių tikrai įgūdžių. Tai nusprendėm šiandien pasitreniruoti. Žinau, tu irklus. Čia yra vienas baidaras, kitas irklandis. Atsiprašau, kad vėluoju. Būna, malonu, Erka. Tavo tikslai kokie? Tu čia ruošiesi Atlantą perplaukti? Oi, ne. Tu ir klavus baidarę kažką, techniką kažkokią? Ne, aš mėgėjiškai, abudu irklantę baidarę mėgėjiškai. Taip nieko apie tai nežinai, realiai. Ne. Jau kaip tu pasakysi. Ne, tai man reikia sužinot, kas tavo aktualiau pirmiausia ir galim nuo kažko pradėti. Tai prasme, ar irklentė, baidarė. Tai irklas, šitas viskas tvarkoj. Tau, jeigu, sakykim, su šitą irklą kažko irkluojam ilgesnės distancijas, jis aišku netinka, nes jisai, paprasčiausia sunkus yra. Dėl to aš neku. Pavyzdžiui, aš tau iš kartų galiu parodyti. Šitas čia irgi, čia yra kiniečių prototipas, jis jau gerai, bet realiai kažko tokio reikėtų. O visiškai nesveria šitas. Supranti, pavarksta rankas. O šitas žiauriai sunkus. Kai skyrės. Tai ir šitas daug tvirtesnis už šitą. Jo, bet čia karbonas ar ne? Čia karbonas. A, jo, matau. Čia profesionalus. Pirmas mano varžybos buvo, tai aš startavau su... sakykim, su tokiu irklu, tai aš po kilometro nejaučiau nei pečių, nei rankų. Yra mūsų gamintai, bračia. Taip. Čia yra va, bračia irklas. Taip. Čia yra Kaune gaminoje ir čia jie lyderiaujantis absoliučiai yra pasaulyje. Inventorius labai svarbu. Labai svarbu. Jo, nes jeigu inventorius tavo, ta prasme, tam netinka, jisai yra sunkus ir tu... Ta prasme, prarandi daug jėgų, vien tik tai jį tam dava. Ir va, kaip ir šitą irklą, tiesiog parodžiau pavyzdį. Labai. Teisingai. Ir lygiai tas pats, pavyzdžiui, šitas TNP irklas. Ir aš nusipirkau dar vieną atsarginį už 30 eurų senukose. Ir rankom skirtumas yra, žinai, ir svorio skirtumas yra. Ir kokybės skirtumas tikrai yra. Bet jis tik atsarginis, žinai. Aš vis tiek... Čia karboninis kotas, viskas tvarkoj. Apie šitą irklą nieko negaliu blogo pasakyti. Apie šitą irgi nieko blogo, bet jis kaip mėgėjiškai pasibalandai dviem, trim gerai. Tinka, bet neilgom... Bet toliau aš tau įsivaizduoju, tau vis tiek bus... nukirs ir pečius, viską nukirs. Sekė Karolis irgi, tai ten techniškai nieko nesupranti realiai. Bet toj pačioj baidariai, vat, pavyzdžiui, kai tu sėdi, tu turi iš tiesus kojos būti, ar kaip tau patogu, ar sulenktos jos. Tai aš tau dabar viską pavyzdžiui. Ai, gerai. Vat, šiaip man patogu buvo net iš tiestom ir man nebuvo problema visą laiką jom būti, žinai. Iš tiestom viskas tvarkoja, bet pas tave tu tada, tas ir klaimas gaunasi tavo viskas, jeigu tu ten, žinai, pasaulykos, kur važiuoji, tau tos iš tiestos kojos, aišku, nemaišo. Bet jeigu kažkur pakliūsi į kažkokią srovę, ar prieš vieną, ar kliūsi... Oi, tai tada jo reiks... Tada tau reikia, kad tu mokėtum tiek nusirkuoti. Turi atsisėst taip, kad tavo nugara būtų lygia statmena ir patogiai sėdėsina, kad nenutrintum užpakalį. Nugara ties. Užpakalis irgi prisimt. Aha. Nėra taip, kad aš taip sėdėčiau kažkaip. Buvo, kad ir taip sėdėjau. O tai čia blogai. Tada tu vargini nugarą, trini užpakalį ir gaunasi tau viskas tirpsta. Kojos turėtų būti, plius minus, va. Tiesių, tu ir klosi, tu paprasčiausia nejungi kojų, nejungi dubens. Ir neveiks tavo nugarą. Pas tavi yra pakoja priekyje atramas? Jo, yra. Tai va, tu atsiriami į tą pakoją ir tavo kojos veikia va tokiu principu. Vyris. Užsikabinimas, ne? Jo. Čia yra užsikabinimas, čia atrama. Tyrėme į atramą, kabinį. Taip. Apatinė ranka tiesi. Taip. Apatinė plius šiek tiek sulenkta. Kažkiek, jo. Ir... Va. Smė. Kad dirbi ir su kojom. Dirbi su kojom, dirba tavo visas kūnas. Mhm. Bet aišku, pavargai kažkur. Tu ten... Gali. Tavai srovė, atsipalaidavai, tegu tave neša. Jo. Bet... pakliūni į kažkokią situaciją, kur tau reikia dirbti prieš vėją. Jo, kas tikrai būna. Turi dirbti visas tavo kūnas. Ir va, ranka realiai, pas tai didelis bordas taip nebus. Kortinė ne. Baidarė, ranka yra bordas. Ai.
Aha. Bet esmė, tai pas tavi irgi kažkur ten, supranti. Pas tavi irklavimas turėtų gautis, aš tu dabar paprastai turistinį paaiškinsiu irklavimą, kas pas tavi pagal bortus. Nes tu sportinė realiai, tu... Aš nedaryšiu. Nepairkluosi. Ne. Turistinis tavo irklavimas būtų toksai, principas tas pats, kojos, nugara, dubuo, lėmuo, užkabinai vėl iš priekio, čia atrama. Taip. Neaplinki, vėl, vat prasisuko biškį, yra nereik užtempinėt, pas tavi yra iki čia kažkur eina. Ja, taip. Atsirėmiai, kyla ranka iš kitos pusės. Jo. Aš labai panašiai ir dariau į galą, kai supratau, kai veikia, nes aš iš pradžių įsivaizduoju, kai aš ir klavau, mano rankos praktiškai čia buvo. Taip. Kitą dieną čia ir aš ant galo, tik tai galėjau irgi šitą testą, supratau, kad man reikia rankas taip laikyti. Stok, varsiesk. Bet ten turbūt atrama kažkokia baidarė yra. Yra sėdyniai. Ir atsilauši tu į ją. Ir gali, jo. Ir taip. Gali tu... Ir taip, ir kloji kaip turistas, ne? Aha. gali. Taip, supratau. O matai, vairiukai vaikštų. Sėkmė, reiškia, sėkmė. Bet jeigu tu taip ir kluosi, nu, prieš vėją tu kažkur stovėsi. Supratau. Supranti? Arba prieš srovę kažkur pakliuvus. Tu paprasčiausiai stovėsi vietoj, nepairkluosi. Tada tu reikės dėti visą savo energiją, kilovatus, žinai, kad tu ten turi. Ir tada tu turi ir kluoti techniškai. Tai techniškai, taip. Va, realiai. Nu, čia pakoja įsirėmė. Aha. Koja įrėmė. Dubuo vaikšto kažkiek, supranti? Taip. Ir va toks, va taip turėtų. Mostas. Jo. Čia pabaiga, ištraukia irklą, čia ranka krenta, šitą pusę stumi į priekį visą nugarą, čia traukia ir vėl. Ir vėl tas pats. Mhm. Va taip turėtų. Mhm. Plius minus taisyklingai skaitosi 90 laipsnių kampas, bet realiai iš praktikos, nu, po pusę kumščio į vidų. Va, taisyklinga laikysena. Nes taip tu neparkuosi, gaunasi, nepagausi atramos. Per plačiai irgi blogai. Traukimas toksai turėtų būti, va, su alkūne. Mm-hmm. Nekelt pėties, nu, nemojuot irklą. Jo, paprasčiausia, nedidelį judesį. Va, tu kojų neįdarbini. Ne, va, reiks įdarbinti. Jo, ir jeigu neįdarbini kojų, tada nedirba tavo dubuo. Aha. Kad pilnai. Kada nedirba dubuo, nedirba limo. Ir tu neišnaudoji visos savo masės, tu neįdedi įrį. Taip. Tai prasme, nu, tu dirbi pusę savo pajėgų. Ten nereikia, žinai, kai sportiniai per viršų, iš viršaus sunkiau pagauti. Pas tave bortai platus, tu viską paprasčiau pagausi. Va. Pas tave va taip turėtų būti. Nes tu nepakelsi, tu jeigu pakelsi už tai, tu atsitrenksi į bortą. Taip. Pas tave platus bortas. Tai pas tave va taip toks reikalavimas turėtų būti. Aha. Bet va, aš stovėdamas tau rodo, va. Taip. Viens koja. Aha. Va taip. Ir neužvizdinėk toli, nes toli, jeigu užvesi irklą, tu stabdysi. Aha. Paprasčiausiai, va. Viens įrės, kits įrės. Ir įsitraukia. Ir, nu, ir visas pagrindas valkūnės. Kaip ir irklą nereikia. Ne. Nes tavo rankas užkirsi. Turi atpalaiduot, užkabinai, va. Taip. Šitas eina iš visam pirštų galų. Taip. Ne taip. Nereikia ten iš vis taip stipriai ir laikyti. Va taip paėmi? Aha. Kur tavo irklai? Iris, pradžia. Nu, pažiūrėk, čia pradžia, ne? O jeigu aš tai paims? Tai toliau tu gali daugiau paimti. Ne, nu, supratau. Tu gali daugiau... Ir ranka neįtemta. Neįtemta ranka, ir... ant pirštų užkabinai, čia pakėlė, persukai. Labas. Labas rytas. Vėl, čia vėl ant pirštų, ir čia išstumė, vėl gali pirštų. Taip ir panašiai tavo dariau jau. Tavo rankos atpalaiduotas, pagrindas kūnas dirba. Taip. Visą kūną, nes rankos tai silpnesnės už kūną, teisingai. Ir va, tavo visas atpalaiduotas. Šita, va taip. Va dabar greit pagavai. Aha, kaip tu greit pagaudosi? Tavo įris baigėsi va čia, žiūrėk. Čia užkabinai, įris va. Iki čia? Jo, iki dubens natrauk. Ne, viskas, tu ten vėl tu darai. Ten nereikia, maždaug iki čia. Taip, aha. Va, žiūrėk. Va, tavo įris baigėsi va, viskas. Aha. Tu išsukai, su nugara,
Ir neužvizdėjau. Ir viskas. Ger, ir keli. Supratau. O aš būdavo dar va taip kabindavo, va taip, va taip, žinai, į žodžią. Ja, tai tu atsijusiki tada ir pas tave prarandi pradžią, nu nėra, o nereikalingas dalykas. Ja. O kada užvedi, galėtų paprasčiausiai stabdai valgyti. Neatsilošk. Stipriai neatsilošk. Į priekį biškį nugarą. Gerai, gerai, gerai. Pastenkis daugiau užkabinti. Va čia. Jo, iš priekio. Iki čia. Jo. Čia jau nereikia. Nereikia, nereikia. Užtis turi daiti iki dubens ir jau ir išėdinėti iš vandens. O, va dabar vaizdas jau neblogas. Aha. O, super. Nu, davai dar ir klausim. Davai, davai, davai. Gerai. Labai. O. Viskas. Jo, vat matai, aš kaip atsistumiu visu šitą, matai? Penktadienį, taip... penktadienį prasideda Lietuvos čempionatas. Gali, jau dalyvauti. Gali sustarti. Šiaip fiziškai aš stipri. Tai žiūrėk, va dabar tu ir atramą pagavai, viršutinę, va. Tu stumi iš nugaros, aš matau, iš dubens iš nugaros. Labai gerai. Fiziškai aš jo, bet aš turistiškai mėgstu. Aš varžybos nežinau. Tai bus 5 kilometrai galėsi turistiškai. 5 kilometrai galėsi turistiškai pravaryti. Einam. Užbaigsim tavo baidarės techniką ir viską. Geras. Varysi Lietuvos čempionatą. Gal ir galėčiau iš dalies, jeigu yra, bet, žinai, kelionė svarbiau. Einam, pasidinsim tave irklentės ir tu pavarysi, kas baidarė. Man baidarė vis tiek svarbiau. O irklentė, žinai, irgi pati mėgėjuškai dieva. Irklentė viskas tas pats. O tu kasdien treniruojas? Nu, stengiuos. Kasdien jau negaliu treniruotis, nes neatsistato kūną, žinai. Tai principė... Porą treniruočių stengias padaryti. Porą treniruočių, paskui poilsis ir savaitę dvi dienas duoti pertrauką irgi. Nes ne 18 jau. Taip. Gerai. Nu, sėsi, tau bus baidarė. Užpakalis kai nuvarksta sėdėti baidarė. Nu. Elementariai gali atsistoti. Atsistoji. Baidarė? Ja. Atsistojus? Šiaip pas mane yra vietos. Tavo baidarė ten galvos galima stovėti. Ten galima ir mėgoti. Baidarė atsistoja, tau praeina viskas, supranti? Taip. Viskas praeina. Reiks pabandyti. Kelionėje nutirpsta sėtmų užpakalis. Šiaip man, žinok, ne viskas. Ne. Bet aš ir ant dviračio matai daug sėdžia. Aišku, dviračio sėdinė nieko lygint, bet vis tiek. Bet jeigu nutirpsta, paprasčiausiai atsistoji, baidariai pastovi. Tai viskas. Ir viskas. Nes sportinėse baidarės atsistodavo. Garas. O jos visai kitokio tipažą. Dar sunkiau ten, žinai. Tai nugaras netlošk, stengis netlošk. Jo, jie tiesiog. Aišku, pripratai ten toj baidarį atsirėmus. Jo, tikriausiai taip ir ką tik, žinai, dar po kelionės. Tai... Stengis rankų nelenk, bet tam super gaunasi, bet nelenk rankų, pasistenk nelenk. Va, ką aš noriu, kad tu padarytum, kad tu paruoštum nugarą į pradžią įrį. Nugarą. Užkabinai, eina ir kitą nugarą paruošė, kitą pusę. Ai. O, palauk. Va. Va taip. Super. Taip. Taip, labai gerai. Veiksmas per 3 savaitės įsidirba. Jis jau tu žinai, kad tu jau jį kartuotum negalvodama. Tai vat kada pajausi tą veiksmą, negalvodama, ką reikia, tai įsiklinga judesi, ir tada jau stengis tą daryti neįsitempus. Tada dabar atsiloši kaip turistė, bet kaip teisiklingai pradėti ir tuo, tada net į priekį pasiekti. Jo, kaip turistė. Viskas. Aha, kai neskubu gerai darau, kai skubu blogai darau. Bet va dabar vat ir labai super. Nugara, dubuo ir aha. Gerai. Ir kuo? Neužvesk atgal rankos. Ta prasme, nugaros ir peties atgal neužvesnėk. Iki dubens kartu su kūnu. Gerai, atsipalaiduok dubenį. Gerai, dubenį suknu. Dubuo su nugara sukasi. Gerai, suk nugara, palošinėk. Gerai, į priekį. Parošinėk. Išsukinėk dubenį su nugara, išsukinėk. Kairę rankę biškį ilgiau iki dubens, pratrauk apačią. O,
Viršutinė ranka išsuk iki galo. Paruoš, paruoš, paruoš dubenį. Į priekį, kuo daugiau išsuk. Va, va, atsirado vaizdas. Gerai, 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 gerai. Dabar įdėk daugiau jėgos į jį, menti visą į vandenį. Ir, va, ir neužvizdinėk. Va, ta tavo klaida iš turisto gaunasi. Tu žinai, ką padarai? Va, gali, gali įrio, jo. O čia, va, daina ir viskas. Va, žiūrėk, va. Davai, pabandyk. Tu dirbi aplink irką tik tai. Va, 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 šaunuolė. Taip, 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 taip. Ratuką, ratuką, suk ratuką tokį. Irklas sukasi, o tu dirbi aplink irklą. Gerai, gerai. Ranką dešinę neužvizdinėk. Išsuk ir į priekį. Ir iš nugaros į priekį. Jo, jo, paruošk nugarą į priekį, į priekį. Nu labai gerai, biškį dešinę ranką pamiršti, biškį atgal atvedi. Neskubėk, tik neperskubėk. Ramiai, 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 ramiai. Plačiau gal, žinai, pabandyk plačiau. Jeigu plačiau, sakykim, tai tada... Kad pajaustum koją. O, matai, įsispiri vis... Žiūrėk, vat pamatysi, ant video pažiūrėsi, visai kitai pradėjo dirbti. Presas pradėjo dirbti visas lėmo kitai, kada tu įsispiri. Ir atrama geresnė. O. Jo. Iris galingesnis, ne? Jo. Nugara, nugara, suk, nugara. O, super, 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 labai gerai. Labai, labai gerai. Jo. Kur tu buvai prieš savaitės? Pažiūrėk, koks greitis atsirado. O, labai gerai, gerai, gerai. Į priekį, į priekį. Iš nugaros iš dubens į priekį. Viskas tau jau, va, viskas, baidarystė. Matai, kaip po kojas trūksta. O iš tiesų kojas tai turbūt nesigautų, ne? Nu, tai atsiluošus. Jo, nu tai va, va, visas ir klavimas. Geras. Nu va, aš dabar turbūt gavosi užfilmuot, va dabar šitas, va, kad tu važiavai, labai gerai. Jo. Esmė reikia pakojos. Taip. Ir darbo. O darbas kažkur, ta prasme, turi tą daryt, bet tu vis tiek orientuota į ilgas distancijas. Taip. Tu turi kažkur vidutinių greičių pagauti tą visą ritmą, pagauti tą judesį. Ir jau tada gali kažkur, ta prasme, dėt, žinai, biškį jėgos. Dėt jėgos, kad pabandyt dar didesnį greitį išvystyti. Jo. Kad tu jį turėtum tą greitį. Ne, tai čia... Jo, dabar pradžiai labai gerai. Tai čia, supranti, ta technika, jinai, kaip sakyti, ne per vieną dieną, o tu čia kažką gavai pagrindus kažkokius. Jo, ir dabar bandysiu... Ir bandysiu jos, žinai, paskui atvažiuosi dar kitą kartą, pažiūrėsim kažką. Su baidarė jo, ar nepamirš... Nu jo, su savo baidarė atvarai, atsisėdi ir žiūrim, kaip tu ten atrodai toj baidarėj. Tai viskas, jau tu jau pas tave dirba, jau nugara dirba, ratas atsirado. Va dabar, va, važiuok, važiuok, man viskas tu, nu. Jo, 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 jo. Erika, to nedaryk, va to nedaryk. Šiaip viskas gerai, ten gerai būtų, jeigu būtų pas tave, bet tu savo baidarėje to ir nepadarysi. Pas tave eis taip ranka, va. Ir tada, žiūrėk, va išmetimas yra, va. Riešą į viršų per alkūnę išmeti, bet ne taip, o vat jau, žiūrėk, pasuku, parašiau, taip, čia parašiau vyriui, pas mane čia, ką aš darau, va, puk, viskas. Išmeti. Ir ne tiek daug, kad ten nekelti į viršų, žiūrėk, nekelti į viršų, iškėliau ir iš čia einu vėl ruošiu vyriui, ir vėl tas pats. Atsimink, ratukas. Yra pradžia ant ištestos rankos. Va, ant ištestos. Tu iš priekio užkabinai ir pritraukė link dubens. Ta prasme, save pratraukė į priekį. Taip. Tai esmė, jeigu tavo ilgos rankos, tai pas tave natūraliai gausis ir ilgesnis yris. Galiu vieną fintą parodyt, kur gerai suktis, pavyzdžiui. Įdedi visą irgi, ta prasme, užstabdai
ir įdedi visą savo, paėmė taifą irklą. Aha. Ir į nugarą atremi. Tada tu. Ai. Nu. Matai. Jo, matai? Geras. Nu, jo. Būna, matai kažkoks ten akmuo ar dar kažkas, žinai. Tada greit, arba taip, stabdai greitai. Principe, taip. Ir taip. Nu, žiūrint, kuri tavo ranka patogi, bet esmė, kad atremi į nugarą. Aha. Į nugarą atremi kuotą ir su šitą ranką vat užstabdai. Matai. Va, matai, kaip gerai išsilaiko. Nes taip nepastabdysi. Matai. Gaunasi vis. Tai labai skubiai reikia, o būna tokių situacijų daug. O balansą žinai kaip laikyt? Ha? Balansą žinai kaip laikyt, kad neišvirst? Jeigu virsti, ką reikia daryt? Paprasčiausia su irklo plokštuma. Geras. Atsiriami į vandenį. Ir jeigu tu virsti, pavyzdžiui, tu greit, net stipriai darai judesi. Va, nu paspaus dabar, paspaus. Va taip. Ir paspaus ranką. Ai. Va, matai, matai, tu išsitiesini. Supratau. Tai tave dar reikės ir eskimo apsivertimo pamokyti. Aš nenusiteikusi virsti. Ne, nu tai situacija, supranti, nenusiteikus, bet jeigu tu neįsivaizduoji, kaip laikyti balansą. Ta prasme, balansas yra, va šitas balansas yra išsilaikymas. Tai jeigu tu susviravai, kad rasti išeitį iš tos situacijos ir nevirst, tu, jeigu virsti į šitą pusę, sumentim, atsirimi iš dešinės, jeigu virsti į kairę, sumentim, atsirimi iš kairės. Upėje aš ten ne specialistas, nežinau, kaip ten tas slenkščių išvengti ir ten tų visų akmenų. Stebėt kelią ir viskas. Stebėt kelią. Stebėt kelią. Jeigu dar daugiau informacijos, čia dabar reikia praktikos. Kloti ir stebėt save pati, žinai, kontroliuoti, taip, ką turi daryti. Jeigu tu nelieti atlošo, tu supranti, kad tu sėdi teisingai ir pas tave technika gera ir klaimo. Jeigu tu pavargai, tu paprasčiausiai kažkur atsirėmėjai ir pasroviui tave neša. Esmė, supratai. Supratau, kad viskas visa, eina. Žiūrėk, su atrama, su šita ranka, ta prasme, tu atsirėmus į irklą, vat, stumk mane biškį, taip ir sustumk. Ai, bet stumk, bet vat, tu jungi va šitą visą. Ir pas tave koja eina į priekį, jo, nugarą į priekį. Ir ne alkūnė, ne petim stumi. Taip. Pastumi visi šonu. Jo, netik rankos dirba. Pabandyk, pastumi. Nu, va, nu, taip. Va. Ir viskas, jo. Ir tada ta pastaja viskas paruoši įriui. Uh-huh. Jau pastaja viskas paruoštas įriui. Kada nugara išvesta, pastaja viskas. Ir neužvest. Uh-huh. O jeigu tu neparuoši nugaras, pastaja gausis va. Turizmas. Ta prasme. Ta. Ką ir aš dariau. Taip. Nu, taip. Jo. Geras. O turizmai jungsi, kada pavargsi? Nu, aš vakar kalbėjau su Karoliu, kažką mes šnekėjau. Sako, bet tu taip, nu, mėgėjiškai ir kloja. Ne, sako, man taip, žinai. Sakau, nu taip. Sako, nu tau reikia, sako. Sitreniravus, įvaldžių sportinę baidarę. Tikrai paskutinė, aš galvoju, nebūtų. Nu, gal ir ne, šiaip. Pagal tavo visus duomenis, tai tu iš tikrųjų tinkamą tam sportą atsinešiai baidarę nusinešiai. Jo, čia labai patogai. Jo, nes čia bet, būtent su šita mašina ir transportuojam, mes ją uždedam dvilintą, žinai, diržus apsukam ir viskas. Nes mano mašina neturi ragų. Ne, norėjau įsidėti, bet ten reikalų daug. Ne, ten yra biš. Jo, dar galvoju dėl to. Vai, ačiū išties. Dabar reikia treniruotis. Išveikato. Man reikia treniruotis. Žinau. Tai gerai, pasitreniruok ir sakau, galim atvažiuoti kažkokią vieną dar tokią, žinai, užtvirtinančią padaryti. Sio, Erika, gavai gerai, jo, ačiū labai. Davai, jo. Malonu susipažinti. Ir man malonu. Ačiū. Stipruolė ir labai viskas tau kažkaip greitai gauna. Gerai. Ačiū, gerai. Tai va, sėkmės, nesisveikinam. Jo, susitiksim. Jau po treniruotės. Aišku, daugiau tikrai buvo tos teorinės dalies, bet labai gerai, man labai to reikia, man dabar reikia praktiškai daugiau pasitreniruoti, pasibandyti su savo baidare, sėsti baidarę ir tada bus tiesiog lengviau kitoje kelionėje. Aš šiaip tą reikėjo padaryti jau tikriausiai prieš, vat, nerį su Nemunu, bet yra kaip yra, jau geriau dabar irgi dar vėliau arba iš viso nepadaryti, tai vis tiek naujas rytis, visgi tų žinių trūksta, tai
gerai, kad vat, yra žmonių, kurie man gali padėti. Labai, labai ačiū Tomui ir linkėjimai. Tai ačiū, kad žiūrit ir...